Kiekvienas meistras turi rasti savo kelią į vidinę ramybę. Sveikas, sakau, sielos brolau, pasijungus per audio jungtį. Sveikas, įsijungęs dar vieną epizodą apie automobilio kosmetinį valymą. Šiame epizode bus salono interjero detalės, o sekantis jau epizodas bus nano keramika ir užbaigsim su Porsche Panamera detailingu. Tai dabar matote mano rankose tikrų šerelių šepetėlį, ką aš rekomenduoju tokį turėti, naudoti ne tik odai, bet ir plasmasėm. Tie šereliai nėra skaudus kaip plastikiniai, jie yra švelnesni, nebraižo, nepažeidžia ir tikrai gerai valo. O tą putų generatorių pavadinkimą, ne, tą putoklį tokį, kur išpučia putas, galite, išduosiu paslaptį, įsigyti bet kokioje kosmetinių prekių parduotuvėje, kaip Drogas, Rimi, belekur, kur bus kažkokių kremų. Čia yra, tarkim, nuo veido prausiklio. Veido prausiklį, tokį putų generatorių nusipirkit, sunaudokit prausimuisi, o po to jau tą buteliuką neišmeskit ir turėsite chemikalų putų generatorių. Tai yra geriau iš karto pasidaryti putas, nes jos iš karto tokios aktyvesnės būna ir labai tauposi chemikalai. Tiesiog pastebėjau, kad naudoti putų generatorių apsimoka. Ką turėtumėte žinoti, valydami automobilio odą? Tai, kad oda gali būti ir dirbtinė, nors atrodo labai tikra. Jau valydami ne vieną automobilį, išmokstame atpažinti, kur yra tikra ir netikra. O netikrą odą galima drąsiai valyti su universaliu visų paviršių valikliu, nenaudojant brangesnio odai skirto valiklio. O originalią tikrą odą derėtų valyti tik su odai skirtu valikliu. Kodėl? Todėl, kad odai skirti valikliai turi dažniausiai neutralų pH arba žemą lygį, kuris gali būti tarp 6-7 skaičių skaliai. Taip yra todėl, kad per rūgštinį pH lygį gali būti pažeista oda, o per bazinį pH lygį gali būti pažeisti paviršiniai dažai arba lako sluoksniai. pH lygis apie 6-7 užtikrina saugų efektyvų automobilio odos valymą, arba neutralus geriausia. Ir dažniausiai gamintojai rašo ant etiketės, reikia tiesiog atkreipti dėmesį. Prieš perkant produktą taip pat rekomenduoju pasitikrinti, galbūt gamintojas į cheminę sudėtį yra įtraukęs ir apsaugą nuo saulės spindulių, ko pasekoje nereikės nupirkti antros priemonės, tai lubrikanto, ar pienelio, ar nano dangos, va, pavyzdžiui, šis valiklis, su kuriuo valau, jis yra valomasis ir iš po savęs paliekantis tą pėdsaką, kuris padengia kaip kremu odelę ir apsaugo nuo saulės tiesioginių spindulių. To ir jums reikėtų. Tad kas turite automobilius su odiniu tikru salonu, neskriauskite grubiais valikliais ir grubiais abrazyvais. Šepetukas natūralių šerelių arba minkštos plasmasės. Nemelaminkė, melaminkė gali drožti tą netikrą odą, bet tikrą odą jinai lėpesnė yra, tad su ja reikia atsargiau ir dirbti. Tai vat, kaip matote, ta pati odelė ir ant durelių apdailos. Braukau į vieną į kitą pusę, būtinai kampus, kurie būna dažniausiai vieni purviniausio nuo čiupinėjimo.
fukt pagal stiklą. Aha. Mėgstu va šitą šepetėlį, mėgstu asmeniškai, visą laiką dažnai naudoju ne tik odai, bet ir va plasmasėm, rankenėlėm, paneliai ir kitiems paviršiams valyti. Turi tokį ne vieną ir ne vieną užsidėvėjęs. Na visą, kai sujudiname krūvą šepetėliu, pasiemame švarę šluostę ir nuvalome perteklių kartu su purvu. Dažnai klausau audio knygų, visą laiką mane matysite su ausinėm, nes mėgstu taip multitaskinti, pavadinkim, dirbdamas ir įsisavinti kažkokią svarbią informaciją. Dažniausiai naudoju audioteka.lt programėlę. Ten nusiperku knygas, kurias skaitau klausydamas. Tai jeigu jūs irgi taip padomina, galite panaudoti mano mobilios rankos nuolaidos kodą. Žodis mobilios rankos ir turėsite 20% nuolaidą visoms knygoms. Grįžtant prie darbų, kaip matote, su šepetėliu trinu ir bardačioką. Daiktadėžės kanta, atsidarai, taip pat pravalai. Būna, kad ir užsimiršta pačią daiktadėžę išvalyti, tai nepamirškite išpūsti su kompresorium. Pabaigoje pasižiūrėti, ar švaru. Jeigu darote tokį greituką valymą ir ten pilna kliento daiktų asmeninių, tai galite ir palikti ten nieko tokio. Bet kai jau kalbam apie pilno detailingą, tai visi daiktai yra iškraustami iš automobilio ir visi paviršiai valomi. Apsivalius odą galime prieiti prie plasmasio, skidelių, panelės, konsolės, kitų jų paviršių, kurie iš tiesų nėra ir tokie kieti ir lengvai braižosi, dirbant kietesniais šepetėliais. Tada aš rekomenduoju tokiems paviršiams, kaip matote ekrane, kurie turi Piano Black ar LCD ekranus, naudoti itin minkšto šerelio šepetėlį. Kai noriu įlysti į tarpelį, aš suėmu šepetėlį šerelius pirštais ir padarau juos aštresnius tokius, kad labiau lystų, mažiau sklaidytus iš šonus. Ir pats svarbiausias tikriausiai įrankis mano rankose yra kompresorius, su kuriuo aš išdžiovinu putas, išputinėju ir išdžiovinu priemonę. Tad priemonę irgi atkreipkite dėmesį, jeigu jūsų valomasis vis universalus paviršių valiklis pučiant kompresorių išdžiūna ir palieka plėmus, palieka dėmes, vadinasi, galbūt nepersistengėt su santykiu. Reikia mažiau skies, o jeigu ir mažiau skiedžiant ir prastai valant, vis tiek palieka dėmes, keiskit valiklį. Geras visų paviršių universalus valiklis, nubraukus šluostę ar nupučiant kompresorių, neturi likti jokių pėdsakų. Ta, kurį rankoje aš naudojau, tenais va dabar va tas buteliukas, kuris yra apklijuotas lipnė juosta, va dabar, kurį matot, čia yra iš tikrųjų G-Techniko priemonė, jinai tikriausiai viena geriausia, ką esu naudojęs, labai skaniai kvepia, bet iš tiesų ir kaina kandžiasi. Paliksiu nuorodas apačioje, jeigu kam įdomu, ką naudoju, visuomet rasite video aprašyme daugiau informacijos, kur visą tai gaunu.
Grįžtant prie vairiuko, užsidengiu su skuduriuku šiek tiek, va taip, va, kad šereliai, nu, žinot, jie taško biškai šonus, kad nepritaškytų man bereikalai aplinkui. Taip su skudurėliu apsidengiu paprastai ir viskas gerai. Ir iškart su to pačiu skudurėliu nusivalau perteklinę chemiją su jau nuvalgytų purvų. Šiaip šiek tiek atsiprašau, sudėtingai pasakojasi šiandien, be nuotaikėlės sėdžiu, nes vėl gyvenimo iššūkiai užklupo, ne tai, kad nesenai mane apšvarino gan riebiai, o dabar dar ir dantis nuskilo ir matomas dantis nuskilo ir reikia implanto, kuris kainuoja štuką 700, tai žodžiu, nepaleidžia manęs gyvenimėlis, vat, kuriu čia imtos video, ale gerai gyvenu, kažkam iš šono atrodo, bet viduje kankinuosi ir išbandymuose trankausi. Ai, jeigu kam galite, tai paremkit kaip nors per Contribee arba per mano paliktas nuorodas, apačioj biškį įmeskit kapeiką vieną kitą, nes dabar realiai finansiniai krizė atsidūriu, tokioj riebioj. Jo. Gerai, grįžtum prie darbo, prie jūsų pramogų. Apsivalęs vairą, riebiai su putom, nebijau. Pavyzdžiui, ten kur mygtukai, tikrai tos putos nesugadins. Tos elektronikos, kaip atrodo, aišku, nereikia per šlapiai puršti. Bet mes ir norim su to šepetėlio, minkštų plaukų, užputuoti. Putos nesiskverbia ten giliai, kaip skystis, nepabėga po mygtukais. Jos turi savo ribas ir laikosi tuose ribose. Ir vėliau tiesiog su kompresoriu išputinėjau iš mygtukų, kas pakliuvo po mygtukais, po jais visur į tarpus. Čia tokia mentelė plastikinė turiu, kurią jau ne kartą su savo epizoduose rodęs. Apsivinioju ją skudurėliu ir va taip prasivalau orpučius. Ir kompresoriu juos prasidžiavinu, prasipučiu. Įsidžiavinu realiai vat, orpučius, kad ir šlapiai išplovęs, išvalęs su kompresoriu. Tai va, vėl mano rankose tas išgirdasis šepetėlis, kurio šerelių pagalba galiu patekti ir į šias groteles, kurios, kaip žinot, iš patirties kai kurie, kad sunkiai valosi.
Tai aš taip įkišu tos šepetėlio šerelius ir va taip va pajudinu. Ir iš tiesų išsivalo, žinokit. Šereliai patenka į tos skilutės. Prie stiklų naudojam vaflinį skudurėlį. Vaflinis skudurėlis turi tokius langelius įspausus fabrikoje. Fabrikoje, tai yra tekstilėje. Ir nepalieka pukų, kas ir būna dažniausiai skausmas nutrynus kažkokį purvą. Skudurėlis palieka iš pasavęs pukus. Tad šis skudurėlis ir gerai trina dėl tų kvadratėlių. Sukuriam tokį kaip ir abrazyvą ir nepalieka pukų. Bet vis laik naudoju du skudurėlius, ant vieno užsimetu chemijos, o su kitu jau nusausinu. Vidiniam stiklui iš vidaus įsiremi būtinai pilna ranka dilbių į sėdinę, ne alkūnę, ne aštreiką, ne įspausti odos, atkreipite tai dėmesį, visų dilbių atsiremet į sėdinę, pusiau atsigulė ant šono ir vieną stiklo pusę ir kitą pusę stiklo. Taigi, kaip matote, ponios ir ponai, automobilio darbai į pabaigą. Susidedu kelimėlius, pasižiūriu kampus, vietas, kur galimai galėjau praleisti ir nusiteikiu dengti nano dangai. Kas bus visiškai paskutinis etapas, pradėsiu nuo stiklų, o visą epizodą pilnai apie nano dangą pamatysite jau netrukus kitoje serijoje.